Labas vakaras visiems, sveiki prisijungę į Alliance organizuojamą live transliaciją ir šį vakarą mes pakalbėsim apie sėkmę. Taigi, vakaras vyks taip, aš trumpai pristatysiu temą, papasakosiu, kas pas mus svečiuose ir į pabaigą jūs sužinosite daug įdomių dalykų bei kokias dovanas gausite šiandien. Tai jeigu ką tik prisijungėte, tai su jumis sveikinasi Astijus iš Alliance'um. Alliance'um yra tokia bendruomenė, toks projektas, tokia sistema viena ir vienintelė, kuri padeda išgryninti žmogui jo asmeninės savybės, suprasti jo talentus bei duoda įrankius žmogaus asmeniniam tobulėjimui. Tai dar kartą sveiki visi. Labai kviečiu pasidalinti transliaciją, uždėkit laiką, šypsenėlę kažkokią, tai kas jums sukelia kokią emociją, kaip jums pasirodė šitą transliaciją ir turinys, kurį gaunate. Šį vakar mes kalbėsime apie sėkmę. Parašykit, prašau, komentarus, nematau jūsų nei pliusiukų, nei ar girdit, ar matot, ar viskas gerai, ar ryšys geras. Uždėkit kažkokią emociją tenai, kad matytume. Taip, taigi pakalbėsime šį vakar apie sėkmę ir tai jau nebus pirmoji transliacija apie sėkmę, mes esame kalbėję, apie tai, kad sėkmė yra įgūdis. Ir tuos įrašus jūs galite rasti Alliance'um YouTube kanale, tai aš pasidalinu nuorodą, labai kviečiu jūs nueiti pasižiūrėti. Ten yra daugybė informacijos ir be abejo mes dedame ir šitas tiesioginės transliacijas tenai, tai galite susirasti, atsisukti ir pasiklausyti, kas buvo kalbėta. Šiandieną mes kalbėsime apie sėkmę, apie taip, kaip jie atsiranda, kaip mes ją pritraukiam. Galbūt kažką darome, o galbūt kažko nedarome, kad jinai ateitų į mūsų gyvenimą. Ir kažką persiekėjęs nesėkmės, o kitam vis labai gerai sekasi, tai visus šitus dalykus pabandysim pasiaiškinti. Tai labai prašau, būkite aktyvus, uždavinėkite klausimus, parašykit savo situaciją, galbūt jums kažkur nesiseka, reikėtų kažkokio patarimo. Ir mes pabandysim jūs padėti ir jūs nukreipti. Tai šį vakarą su mumis bus savybės ir verslo treneris Evgenijus Černyš. Tai žmogus parašęs net 4 knygas, jau rašo ir 5, sukūręs daugybę testinių mokymų. Testinių tai reiškia, kursas yra testinis, tai yra mėnesis, 2 mėnesiai, 3 mėnesiai, tai va tokio dydžio kursai. Ne kažkokia viena paskaita įrašyta kažkur ar pravestas seminaras, tai daugybės metų patirtis, praktinė patirtis, žmogus viską kūrė dėl to, kad naudojo pats, jam pačiam reikėjo tų žinių. Na ir nuostabu, kad tokį žmogų galime turėti su savimi ir turime galimybę bendrauti ir užduoti jam įvairius klausimus. Tai Alliance'um nariai pažįsta Evgenijų dar iš arčiau, todėl kad kiekvieną pirmadienį turim susitikimus, ten bendraujam, užduodam savo klausimus, situaciją sprendžiam. Čia trumpas 20 minučių, pusę valandos, kaip mes čia truksim, bus tiesiog toksai pokalbis, pabendravimui, tai nebus kažkokie gilūs mokymai, nes tiesiog per tokį trumpą laiką perduoti daugybės metų informaciją ir žinias, tai tiesiog yra neįmanoma. Tai todėl čia visą laiką išgirstate kažkokių bendrinių dalykų, kažkokių galbūt kabliukų, kurie jūs sudirgina, sumotyvuoja kažką daryti arba nedaryti, kažkur nukreipti savo energiją, labiau siekti savo tikslų. Ir už tai jūs ateina čia, leidžia tą laiką uždavinėti klausimus ir būna čia su mumis. Tai mes labai dėl to džiaugiamės, kad turime jūs. Matau, pradėjote sveikintis, tai labas Edita, labas Viktorai, Vilma, Ilona, Aldona, Laura, Rokai, Gvida ir visi kiti. Sveiki dar kartą, jeigu ką tik prisijungėt. Tai šį vakarą mes kalbėsime apie sėkmę. Gal yra kažkam, kad pastebėjote, jog susiklošius tam tikroms aplinkybėms ir situacijoms jums pradeda labai sėktis,
arba labai nesisekti. Tai vat, jeigu turite tokių pavyzdžių iš savo gyvenimo, tai būkit geri, pasidalinkit, bandysime juos paanalizuoti. Na, o aš pakviesiu tada prisijungti ir Jevgenijų. Jeigu jis jau yra su mumis, tai Jevgenijų kviečiu į eterį. Sveikas. Labas, kaip matot, girdit mane? Taip, gal manau geriau bus, ne? Taip, okay. Gerai, manau. Atrodo. O, gerai. Gerai, gut, labas Astijau, labas draugai. Šiandien susirinkom. Jo, praleisti turiningą laiką. Tai Astijau, prašau. Taip, tai mes susirinkom pakalbėti apie sėkmę, kaip jie atsiranda mūsų gyvenime. Ir aš pradžiai pristatinėjau truputį, kad mes jau esam kalbėję šitą temą, bet gal iš kitos pusės, gal tokį kaip apie įgūtį kalbėję, apie patį, kokių savybių turi būti žmogus, kad jisai būtų sėkmingas. O šiandien man norim pakalbėti, kas atsitinka, kodėl žmonės persekioja kažkokiais nesėkmės, kodėl taip atsitinka jų gyvenime. Ir aš paprašiau, kad žmonės užduotų kažkokių gal pavyzdžių savo turi, situacijų gal pasidalintų, bet aš žinau, kad tu turi daug patirties asmeninio tobulėjimo klausimais, tai manau galėsi išplėsti ir daryti gal tokį įvadą. Vat, trumpai sakant, kodėl mums nesiseka gyvenime? Jo, draugai, galėtų užduoti klausimą, kad sakyti, vat, pavyzdžiui, kažką pasiekti, neįmanoma, kad turi pasisekti. Būtinai, vat kažką tokį jūs įsivaizduojat, kad pavyzdžiui, nu, neįmanoma tai pasiekti, logiškai, paprastai, darant, tam yra žinių, tam yra įgūdžių, ne, tai turi pasisekti, pasakykite. O apie sėkmę, tai yra toks gera frazė, bet aišku, ją galėtume išbaigti ir jau laivą viskas, tai sako, ko aš daugiau darau, to man daugiau sekasi. Nes, nu, iš tikrųjų, ne, logiškai, ne, jeigu žmogus daug ką daro, ne tai, kad daro tą patį, ne, nu, daro daug bandų, ten tyrinėja, nu, tiesiog, nu, veiklų žmogus, ne, tai aišku, kad jam daugiau sekasi, negu žmogus daro tą patį, tai kas gali pasikeisti. Tai dėl čia, nu, kiti net šitų nesupranta, tiesiog jie, va taip pripratė, nes pripratė taip, kad, nu, taip mokino, kad būk geras, klausyk kitų, nu, nežinau, kaip sakant, kokią pasaką dažniausiai girdėjo, kuri neįsipylė. Kad gerai mokinkis ir susirasi gerą darbą. Ne, nu, tiesiog, tai yra nevinkyti pasaką. Tai va, žmonės priprato, kad, kaip sako, ašgi geras, padorus ir taip toliau, man kažkokiu būdu turi pasisekti. Bet jeigu paklaus, kaip prie to pasisekti, jis nežino atsakymą, ar šitas dalykas gazdina. Gazdina žmonių, va, tas toks, nežinau, nesamoningumas, bet nesupratimas, kad tai yra sėkmė turi būti priežastis. Sėkmė turi būti priežastis, turi būti pamatas, turi būti priežastis tam, kad kažkas įvyktų. Ir dėja, jeigu nežinau, grįžt prie klausimus, sakai, kodėl nesiseka, tai visgi ne, kodėl nesiseka, kad iš esmės yra, reikia suprasti labai gilius dalykus apie save, apie žmogų. Pirmas, tai yra žmogus laiko, nu, jaučiasi laimingas tada, kada viskas vyksta tai, kaip jis nori. Užfiksuojam šitą. Nėra, ir kiekvienam žmogui tai yra kitaip. Vienas nusimazino nuo atsakomybės, jis sako, jėga, kitas ten nusimazino nuo darbo, ar ten, nu, tiesiog kažkur fainai, kitas kaip tik padarė projektą, sako, jėga, aš laimingas. Vienu, tiesiog įvairiai. Tiesiog, dabar kažkokie dalykai jo yra žalojantis, kažkokie dalykai kūrintis gerą ateitį, kažkokie dalykai kūrintis blogą ateitį, įvairiai. Bet aš nieko apie tai, kad laimė žmogui, ne? O kas yra laimė? Tai yra vidinė energija. Reikia irgi pirmiausia šitą dalyką bazinį suprasti. Kad pasirodo, kad mes būsim laimingesni, jeigu vyks, kaip mes norim. Toliau. Čia yra mąstymas. Čia yra tas supratimas. Ir tada ant jo mes galim kažką statyti ir uždavinėti klausimus. Nežinau, kas man yra, aš neturiu energijos, aš nemotyvuotas, man depresija, aš nieko nenoriu. Pasirodo, nėra tai, kaip tu nori. Bet kiti net nenori pripažinti savo, kad taip turėtų būti, arba taip turėtų būti. Ir tada gali nukonstruoti į kelią link to, kad būtų tai, kaip jie nori, ir jie bus laimingi. Šiaip dažniausiai žmonės nori gerų dalykų. Nu, būti laimingi, sveiki, gražus, ten, turtingi, nu, geri dalykai. Mažai kas nori blogų. Nėra kada.
Taigi, toliau, pereinam, ne? Kodėl nesiseka, ne? Vėlgi tai yra mąstymo. Vėl. Nu, čia patys sau galite atsakyti. Turit patirties, tikrai čia ne vaikai 5 metų susirinkę, ne? Nesėkmė yra tik tai, kas įvyko ne tai, kaip aš tikėjusi. Viskas. Tiesiog. Kadangi žmogus neturi to mąstymo, jisai, aišku, ieško greito čia dabar rezultato. Ir jisai sako, nežinau, ten siūsdamas ten CV, ieškodamas kito darbo, arba ten bendraudamas, nu nežinau, bandydamas surasti antrą pusę, ne, santykį, pavyzdžiui. Nu, jis sako, man nesiseka, ne, tik yra tik tokia tam tikra statistika, ne, kad iš trečio pasimatymo, ne, išgerint kavos, nebūtinai tu jau sutiksi tą žmogų. Tai yra, nieks nežino, kada tai bus. Toliau pradeda, o žmonės turi tokį mąstymą, kad jeigu aš geras, jeigu aš ten pasilgiu, kaip aš įsivaizduoju gerai, aš turiu apie savo nuomonę, ne, kuri dažniausiai yra klaidingos tos nuomonės. Ir yra įsivaizdavimas, ir yra vidinė laimė. Ir jeigu vat, aš įsivaizduoju ir aš būsiu laimingas toriu, kada aš vat, turėsiu tai, ir iškas aš prieinu prie gražios moters, pakalbinu, jis sako, atstokit nuo manęs, viskas, gyvenimas baigtas, man nesiseka, štiekam nereikalingas ir toliau. O pasirodo, ne, taip pat visose darbuose. Ir jeigu mūsų mokintų, nu, vaikusgi mokino, o paskui mes patys save tobulintame, pas mus nebūtų nesėkmės. Iš viso jos neegzistuotų, nes jos ir nėra. Yra tik tai dalykai, kurie, nu, nepavyko dabar. Nu, kurie galbūt ne man, kurie gal pabandžiau ir man nepatiko, aš nenoriu, nesvarbu, bet tai nėra nesėkmė. Ir čia aš nemotyvuoju. Jūs suprantate, kad čia nėra motyvacija. O, jėgiai, davai, daryk, varyk, kur varyt, ką daryt. Ne, čia ir aš nemėgstu motyvacijos, žinot. Ir todėl nesėkmės kaip tokios nėra. Yra tik tai, kad aš dar nežinau, nemoku, negavau įgūdžio, kad padaryti tai, ką aš noriu. Viskas. Deja, nu, nežinau, nu, nu mano aplinkoje, ačiū Dievui, yra žmonių, kuriem nėra nesėkmės. Kuriem nėra, ačiū Dievui. Nes aš anksčiau, aš būčiau išprotėjęs turbūt. Supranti, nes visi aplinkui mėgsta iš karto nusivilti, pasiduoti, gyventi iliuzijose, turėti įsivaizdavimą, kad turėtų būti taip, kažkaip kaip jie įsivaizduoja, neturėdami tame patirties, tai gazdindavo mane visą gyvenimą. Bet po to, po truputuką, ne, nu, aš pradėjau atkreipti, pradėjau tą analizuoti, pradėjau tą suprasti, tyrinėti, sakykime, vesti tokią statistiką ir atitinkamai, aišku, ieškoti ir stengtis bendrausių žmonėmis, kuriems nėra, neegzistuoja nesėkmės, neegzistuoja. Jie net nediskutuoja apie tai. Kodėl? Todėl, kad, nu, aišku, yra 3 variantai. Kodėl žmogus nemato nesėkmės ir nelaiko, kad jam kažkur nesiseka. 3 variantai. Pirmas. Tai yra, jis gyveno tokio aplinkoj. Tai yra, nu, aplinkoj. Tai yra labai 0,01%, kur ten tėvai aplinka, sako, nenusivilk, davai, daryk, nepasiduok. Ne, dažnai tai būna sportas, padeda labai, kas sportuodavo ir bandydavo laimėti, tai kaip dabar, pabandžiau laimėti medalį, pirmą kartą varžybos, nelaimėjau, viskas mane pasisekė, sportas ne man, treneris įspirs iš šikną, nesakys, varyk dar. Tai pirmas, tai yra aplinka, antras, gyvenimiškos situacijos, kurias privertė keistis žmogų transformuotis. Jo. Trečias, pasirinkimas, sudėtingiausias, pasirinkti. Nes labai sunku savo pakeisti. Mažai kas atlaiko tą pokyčių metai, kad, pavyzdžiui, kažką ten laužia savyje. Todėl iš esmės būna tik pirmas ir antras. Todėl, nežinau, Astijau, ar pakankamai giliai, ar nežinau, atsakiau tą klausimą. Nu, čia sakau, čia nemokymai, ne, čia visiškai kitaip, nu, kiek mes galim taip pasako. Ačiū, Evgenijau, tikrai išsamei. Aš noriu paprašyti žmonių, tie, kurie pajuto kažkiek vertės, uždėkit kažkokią šypsenėlę, laiką, mus dabar žiūri 60 žmonių, matau 15. Idealiai būtų, jeigu jūs pabandytumėt panaudoti, arba pagalvoti, aš jau būčiau labai laimingas. Taip, tai bus... Vieną, dvi, trys savaitę pagalvoti apie tai, panaudoti. Savo atsakymu tu apriepėjai ir keletą kitų temų, apie ką norėjome pakalbėti, tai buvo... aplinka arba visuomenė, kaip jinai įtakoja mūsų sėkmės arba nesėkmės. Tai gal truputėlį dar tą galėtum praplėsti. Žiūrėkit, labai duodu testą. Nu, žiūrėkit, jūsgi žiūrit, kodėl mūsų.
tai kad jūs norite daugiau. Tai yra, nu, gal mes šiaip jums fainiai, nežinau, jo, nes yra čia tokių, kas, pavyzdžiui, Ona, kur visada būna, ne, ten mus palaiko ir taip toliau, ne. Nustabus žmogus, ne, kažkas yra jaunimas, kuris, aš čia dar visko noriu, nežinau, ta Marso, BMW, ten kažko verslo, ten dar kažko, kažkas. Jo, bet vis tiek tikėtina, kad jūs norite būti laimingesni, daugiau suprasti apie gyvenimą ir kažko pasiekti. Nu, būti laimingesni. Iš esmės pasiekimai yra tolygų laimė, nes jeigu mes norim ir einam prie to, mes kaifuojam. Toks tarptautinis žodis. Žiūrėkite, kas yra aplinka, duodu jums yra testą, praktikumas, ne, toks mini. Ot jų pas jūs, jo pas jūs. Yra aplinkoje žmonės, su kuriais bendraujate. Įmat, kad kartą per mėnesį, nu, turime, kad kas, nu, ką mėnesį, ne kas dieną, ne, ten, nu, tai mėnesį. Nu, vis tiek yra ten kokie 5, ten 10 žmonių, su kuriais jis bendraujate. Jums nereikia dabar tai daryti, jūs puikiai žinot, kokios bus reakcijos. Tai jūs turite galvoj savo vizualizuoti, įsivaizduoti. Nereikia ten kažką daryti, lapuką. O dabar čia ir dabar. Vizualizuokite ir surašysite skaičius. Tarkim, jūs bendraujat maždaug plus minus. Nesvarbu, ten 5 žmonės, 10 žmonių, visiškai. Su kažkuo susitinka tik kavos, su kažkuo alaus, su kažkuo į varžybos nuėjai, su kažkuo žvejot, su kažkuo ten. Taip, nesvarbu, moteris, vyrai, čia mes be lyčių, čia jokios skirtumo. Tai dabar žiūrėkite, įsivaizduokite, kad jūs kažką norit padaryti. Nu, kažką pakeisti, daryti ir taip toliau. Nežinau, ieškot naujo darbo, verslo idėjos, nežinau, migracijos, ten susirast antrą pusę ar ką nors. Ir jūs ateinat prie to žmogaus, po vieną reikia. Prieinat ir sakot, žiūrėk, nu, bandau tą daryti, man nepavyksta, ir kažkoks šūdas nesigauna nieko. Ir ką jūs girdite atgal? Jeigu jūs girdite atgal, nu, nieko nepadarysi, pateisinčiu visus dalykus. Kartais kiti net apsidžiūrė, kad, nu, taip, aš irgi taip pat galvoju, nu, nieko tokio čia taip ir bus. Nieko negali padaryti. Ir kitas sako, klausyk, nu, ką tu čia davai ir daryk, va, yra sprendimai, tas senas, baig čia skūsis, arba šis, tai pažiūrė jūs ir jis nenori apie tai kalbėti. Nes tai yra, nu, neįdomu, tai jo praeitys, tai, nu, nepavyko, okei, galvok toliau, ką daryti. Ir vat palyginkit, galit procentaliai. Dėja, o tas antras variantas, tai yra, o galiu lažintis, nežinau, negalima lažintis šiaip ezoteriškai, ne, bet galiu lažintis, kad jums vienus rankos užtek paskaičiuot antrą variantą, visiems, 60 žmonių. Aš dabar nekalbu, kad jie turi būti motivatoriai, kažkokie mokytojai, ne, tiesiog jūs žinote jų požiūrį, jūs žinote, ką jie apie tai galvoja, jie gali netilėti, jūs žinote jau. Supranta, tai nebūtinai, kad sako, jūs turite nuėgį motyvuoti. Ne, tiesiog jūs žinote, ką jis taip mano, kad jeigu jūs daug skūsite, tas žmogus gal net nustos su jumis bendrauti. Vat kiek tokių žmonių yra? Pas mane, ačiū Dievui, daugiau negu vienas rankos. Aš tai nu, kažką nesamoningai kūriau, po to paskutinis 10 metų sąmoningai kuriu tokią aplinką. Tai duoda neįtikėtiną rezultatą. Neįtikėtiną. O nu, aš tik pradėjau, taigi čia netaip senai darau. Nu, draugai, parašykite. Mane domina, aišku, tik antras variantas. Tie, kurie nepriims jūsų nesėkmės, kurie galbūt sakys, davai nepasiduok, nu, tu gali geriau, arba bent jau nenorės tą klausyti, tai irgi didžiulio pagalbo, kai jūs pradeda skūstis į tą negatyvę energiją, to, kuri beprasmė, o praėjo, čia ne išvados, čia ne kažkokia rezumė, čia ne kažkoks tai suvokimas pamokos, o tiesiog, va, tai čia tai ir sako, palauk. Kiek turi tokių, kuris antras variantas? Parašykit skaičių. Man labai įdomu. Gal aš klystu ir pralaimėjau lažybas. Žiūrėkit, aš 10 metų bandau tą pakeisti. 10 metų. Aušinu būna, nu tikiuosi neaušinu, čia negalima taip sakyti pas save. Ir aš pasakysiu dar jums tokį zoterinį dalyką, nu, apie kurios aš kalbėsiu, penktadienį pradėsime, biršto nebus gyvi mokymai su manim. Kas yra eterinis, eterinis kūnas? Jūs žinote, kad žmogus turi 7 kūnus, nu, subtilius kūnus, ten žinot, jo. Astralinius, mentalinius, kazualinius, eterinius. Ir kas yra eteris, ir kas yra išeiti į eterį, ir kas yra eteris, televizorius, taip toliau, kas tai yra ir kaip tai mūsų atakoja. Ką daro mums mislio forma, kaip sakyt, va, tos minčių formos, kaip tai veikia mus. Aš aišku, visada čia bezoterikas, bet yra ir tie visi dalykai svarbus. Ir jie, tai jis kūrė savo realybę. Ir toliau būna, kad gali du kaimynai gyventi, praktiškai tu laiptiniai, ten panašiai realybės skirtingos, rezultatai skirtingi, laimė skirtinga, energija skirtinga.
Draugai, nu, aš laukiu skaičių. Kiek turite žmonių, kurie palaikys jūs, gal pamotyvuos. Nenorės klausyti apie jūsų problemas, ne iš to konteksto, kad jūs nemylite, kad tai nėra jokios naudos iš to. Parašykite skaičius. Skaičiuoja visi dabar. Skaičiuoja. Arba ieško nors vieną tokį. Taip, tai čia dar vadinama ir penkių taisyklė, tai kalba vat šitą, ką tu pasakytai apie pinigus, sako, pasakyk penki žmonės, su kuriais dažniausiai bendrauji, kiek jie uždirba ir aš galėsiu pasakyti, kiek tu uždirbi ir panašiai. Tai dar noriu pasakyti. Taip, bet nebūtinai. Pasidalinti lytis. Čia labai gerai tėma, aš irgi tą analizuoju labai stipriai, nes pas mane aplinkoje yra tiesiog kosmos, aš neprilygstu uždarbiu. Tiesiog. Potencialas. Pinigai ne viskas. Tai yra problemos, kurios susprendi. Ką tu darai, ko tu sieki, tavo svajonės, lygmuo, potencialas, energija, o pinigai ateis. Ir nepamirškite, kad pinigai ne visada rodiklis, nu, to gyvenimo būdo ir to, ko jūs norite. Nebūtinai. Čia tik skaičiai bankė, jie nepadaro nuo kažkokios tam tikros sumos, kai jūs sotus turit ką gyventi ir turit kažkokios tai komforto atributus, toliau jau laimingesni nebūsit. Čia daugiau potencialą parodo. Sielos, ten ko norit, proto. Nu, sorry, Astijo, čia pertraukiu, bet man pasirodė svarbu pasakyti. Gal kažką surašė, kažką? Parašė, tai vat noriu pabaigti dėl tiesiog vieno komentaro, pasidalino, kad daugiausiai kalba negatyvė pusė, nieko nepadarysi, perspektyvų nėra ir panašiai. Tai mes ką ir kalbėjom atnesenai, tiksliau tu, Evgenijum, kad reikia tokiam žmogui patarimas būtų ieškot geresnės aplinkos tiesiog, kuri motivuotų, o nesiskūstų, taip? Tai be abejo. Ieškot mokytų, ieškot tegul ir motivacijos, ieškot, kad ir net ten šneka, tu gali, varyk, davai, tik kiek svaimi, irgi tinka. Irgi tinka, aš tai irgi bandžiau, klausiau, irgi, kai nu, būna sudėtingos situacijos, reikia to. Aišku, tai yra, nu, toks energetinis dalykas. Daugiau geriau, kad konkrečių kažkokių sprendimų. Kažkokiu tai, nu, tai aš sakau, nu, atvažiuokite į Birštonas, papasakau, kas laukia Lietuva, kas laukia Europą, ką daryti, nes, nu, situacija čia jūs net, manau, kad dauguma net nesupranta, kas vyks. Tiesiog net ir aš tai įsitikinu net ir dideli žmonės ir ten tokia galvoju, kad, nu, labai daug kai išiškinu apie žmoniją, kas iš tikrųjų iš jį supranta, ką nors. Ir numato. Taip, įdomus dalykai vyksta, toj parašą reiks dėti už šitą jau girdėjau. Turbūt... Seksą, jo. Taip, ja, bet Italijoje, žiūrėk, vat, Italijoje laimėjo, dešinioji, nu, iš šeimą. Ir jinai, nu, labai, labai kietai, taip, nu, bent jau taip, ačiū Dievui, iš šeimą, kad, tipo, nu, okei, čia politika, važiuojam. Gerai, pažiūrėkime į atsakymus į tavo klausimą, ar aplinkoje yra tokių žmonių, kurie yra buvo pavyzdžių, kurie kelia jūs į viršų, motyvuoja ir skatina. Tai Lona dalinas, ganėtinai nemažai, Gvidas, ačiū, vienas, pas Robertą nulis, pas Marių nulis, ačiū vyrių ir sažiningumą. Jurgita sako, vienas tikras ir jūs. Ačiū. Man malonu, gerai. Taip, Lina turi 3. Ilona pasitaisė, kad gana nemažai suskaičiavo net 7. Tai jinai gana mane laiko už 3. Ilona. Ne, Ilona jo, ne, aš pasenai na to keliu, jinai čia su mumis jau tiek laiko, tai jinai nu, nestabdo, tai dėl to šono. Jo. Čia va, pavyzdys, kad laikykite su mumis, susidėlios. Evgenijau, turim dar paskutinę mažytę temą ir jinai kaip tik atsakys į Marius klausimą. Marius klausė, ar galima sužinoti jūsų nuomonę apie manifestacijas. O apie sėkmę aš norėjau paklausti, vat, ar yra kažkokių būdų pritraukti tą sėkmę? Ir gal mes kažką darom, dėl ko mes ją atstumėm. Taip. Bet to gali plačiai atsakyti ir Mariui. Matot, sėkmė, iš esmės, reikia tokią dalyką suprasti, kad sėkmė reikia iš savo gyvenimo pašalinti. Kodėl? Nes jeigu man sekasi nesiseka, reiškia, aš nesu savo likimo kalvis, aš nesu savo gyvenimo kūrėjas. Aš atiduodu kažkam nematomam, nežinomam ar kažkam, atiduodu savo gyvenimą. Ir tada aš laukiu, man pasiseks, tai pasiseks.
aš dabar nekalbėsiu apie Gregorus ir ten visus dalykus, sakau, čia viešai užblokos, ištrins, bus gaila laivo tokio. Nes pradedi kažką kalbėti tokio, tai paskui blokuoja. Tai todėl reikia ją eliminuoti. Nu, vat prašau, vienas instrumentas, nes tai baisu, aišku, kaip, tai dabar viskas numest, taip. Nes geriau jau pačiam daryti ir prisidaryti ir paskui padaryti išvadas, negu nežinai dėl ko. Tai gerai, tai blogai, nežinai. Pavyzdžiui, mane visada gazindavo, aš norėjau visada suprasti, o ne nuo kažkokio nuo malonės. Tai čia pirmas dalykas. Antras dalykas, faktas, kad mūsų protas priima informaciją visą be filtro. Filtrai susidaro, kada mes, nu, blokai, filtrai, ne, visi tie dalykai, susidaro, kada mes kažkaip energetiškai, emociškai, ne, sakykime, susitraumuojame ir suformuojame savyje tą tokį emocinį, psichologinį bloką. Tas blokas, tas jau čia psichologija ir mokslas įrodė, tada trukda mums priimti, nu, kažkokią tą informaciją, kuri gali būti naudinga. Nu, pavyzdžiui, narkotikam ne, geras blokas, nes sakykime, ne, nu, tarkim, nu, net negalvoja apie jos, net nedaleidė, to niekas net nesiūlo jų, ne, kodėl, nes, nu, tai yra nerealu. Nu, mano ten, gyvenimo lauke to nėra. Ne, suprantat, ne. Reiškia, ir to pačiu gyvenimo lauke, kaip ir gali kažko nebūti ir pas jūs, daugybė dalykų, kur yra galvot, kodėl kitiem tai atsitinka, o man ne. Nes jūsų, jo, jūs kaip kurie gyvenimo susikūrė savo tokią gyvenimo paradigmą, kurioje tai neegzistuoja, blogi, daug blogų dalykų, kur net neteina. Bet tai yra, kas ir ateina. Reiškia, irgi taip pat jūsų atsakomybė. Tai vat reikia formatuoti savo to supratimo, sąmonę, psichiką, protą taip, kad jisai, nu, kad jo, tai yra, nebūtų įmanoma būti nesėkmingu. Nu, imam tą vis tiek, nu, apibūdinimą sėkmės. Kad, nu, sakykime, man visada sekasi, viską, ką nedarau, išeina į gerą, jeigu dabar kažkas nepavyko, pavyks vėliau. Ne, aš matau tik tai galimybės, matau perspektyvas, pas mano gyvenimą ateina geri žmonės. Aš priimu, žiūriu, domiuosi tik gerą informaciją, naudingą informaciją. Jau suprant, tai yra vienas gyvenimas. Ne iliuzija, ne nesidėti, medituoti, prašyti Dievo palaimos. Ne, aš čia realūs veiksmai. Ir yra kita pusė, kas neatina mano gyvenime. Aš nežiūriu ten žinių, nesąmonių, konfliktų. Ten, jo, tai, kad jūs įleidžiate į savo gyvenimą, tai tapa jūsų gyvenimo dalimi. Ir tos nesėkmės, ir tos problemos, ir taip toliau. O tu skamba ezoteriškai. Bet iš esmės taip yra. Keista. Kada pajusite tai, kaip aš pajutau, prieš kokius labai, kokius gal, čia kokiais gal 16 metais, kai atėjau į ofisą, buvo komanda ir visi ten, va, pas mūsų atsitiko kažkas ir aš sėdžiu, jie man šneka ir aš nesuprantu, ką man jie šneka. Tiesiog aš žiūriu ir galvoju, kas man yra. Jie, aš, nu, aš girdžiu jų žodžius girdžiu, o man nedaina ir aš galvoju, aš sėdžiu ir tyliu, aš nesuprantu, kas vyksta. Ir po to aš tik tai supratau, kad aš nenoriu kalbėti apie problemas, aš kalbu tik apie sprendimus, supranta, tai nėra iliuzija, kad aš nenoriu matyti, ne, realybė reikia matyti, bet mes per daug įsikinkom ir nesėkmė tampa mūsų gyvenimo, nu, mūsų gyvenimas tampa nesėkmė. Mes kiekvieną dieną atsikinkom, kas čia šiandien blogo atsitiks, mašina neužsives, padangą nuleis, pavėluosiu į darbą, čia blogai, sušalsiu, persiuksiu, ten pamiršiu nupirkti lietuviai. Nulatos. Ir žinokit, ašgi matau daug žmonių. Aš matau žmonių, kurie va taip, va tai gyvena. Aš galvoju, per dieną tiek atsitiktų. Žinot, aš šiandien jo parduotuviai, aš pasakysiu jam kiek. Koks mano efektyvumas? Astijos žvengs. Nu, tik pasibiškis temperatūros turi dar turbūt tai. Toks liūdnas, jisai būna šiaip linksmas. Tai aš einu, buvo šiandien maksimai, vis būna retai, ir aš einu, ir žinai, krepšeliai, draugai, nu, žiūrėkit, atrodo, ne, kokia nesąmonė, yra krepšeliai sudėti. Tokie, žinot, mėlyni su rankina. Į tą rankiną vidui krepšeliai, ne, jinai gali būti, jinai taip, jūs paima tą krepšelį nešat. Ir jinai gali būti į šitą pusę užlenkta, arba į kitą pusę. Yra 4-5 eilės krepšelių. Ir aš einu, ir žiūriu, kur rankina krepšelio palenkta į mano pusę. Kad man 40 cm nereikėtų imti iš tos pusės. Čia automatinis mano efektyvumas. Aš paskui tik pasiimu ir šiuo gal, aš, nu, taip, aš mėgstu tą patrolinį, sakau, aš geras paranojikas. Aš einu ir renkuosi tą, kur rankina į mano pusę palenkta. Kad nereikėtų jo, vieno judesio daryti. O bet jeigu tai, pavyzdžiui, vyksta tokių dalykų 200 per dieną. Ir 30 metų gyvenime. Jūs įsivaizduojat?
Bet čia įdėkta. Jo, tai reiškia, kodėl? Kad jūs konstruojat savo gyvenimą, ką jūs darot. Tai vienas, sakau, nu, jokinga, nekinga, bet vienas raktus nuo mašinos nuo namų ieško, o kitas jis visada žino, kur jie guli. Ir tai yra didžiulis skirtumas. Ir va ta yra nesėkmėnės, susidaro iš mažiukų dalykų, nuo vaikystės, paauglystės. Ir jinai formuojame. Dabar performuotot save reikia laiko. Pačiam, manau, kad neįmanoma. Nes pat savo nelabai gali susigalvoti. Todėl ką, kaip daryti, aš visgi grįžtu, ne? Kaip? Išskirti pasaulio su du dalykus. Yra viskas, kas man maišo, viskas, kas man padeda. Nu, juoda balta, bet čia kaip praktikumas. Po to nebebus iš vis. Jūs nematysit nesėkmės. Jinai bus pas jūs, bet tai nebus nesėkmė. Tiesiog nu, visą laiką kažkas nepavyks. Bet to nebebus. Čia gerai, blogai. Ne. Nėra to. Tiesiog jo nėra. Toliau svajonė. Svajonė. Kur jūs save matot? Kitaip nieko, kur, jeigu niekur nematot. Ai, diena praėra čia dievui. Neįmanoma nieko sukonstruoti. Net nepasikeisit jūs, nieko nebus. Nes o kam? Nes jau tu mane laikyk per tėmos, nes, nu, žinai, būna kartais nueina. Viskas gerai. Mes einam po truputį į pabaigą. Ir aš norėsiu iš tavęs dar vieną dalyką. Dabar, ką tu pasakėjai apie kaip pakeisti tave, ką daryti, jeigu kyla klausimų, kviečiam visus į Birštoną, pasidalinu nuorodą komentaruose, liko tik kelios dienos, bus praktiniai mokymai, tiek ir pasakyt, atsidarysit, pamatysite daugiau informacijos, negu jau reikia žino. Bet kaip kas bus dar ir rytoj. Ir vat aš noriu tavęs paklausti, aš leisiu toje pačioje eilutė, pasidalinsiu nuorodą ir aš visą tai padarysiu. Mes duodame dovanų žmonėm valandą su tavim, galbūt pusantros. Kas rytoj bus per tą valandą? Visi, kas nori dalyvauti, turės susiregistruoti. Išklausykite Evgenijaus, gausit nuorodą, kur registruotis. Evgenijau, kas bus rytoj? Tiesiog nusprendėm tai padaryti, nes matome, kad žmonės, vietoj to, kad priiminės sprendimus, kad labai greitai suktis, nes laukia 2, 3, 4, 5 metai neįtikėtinų sunkumų. Ir tiesiog visiško pasaulio pokyčio, visiško kitokio, kad mes nebūsim matę to per gyvenimą savo. Vietu to, kad ateiti ir jo, nu, veikti, daryti, sužinoti, ieškoti informacijos, kągi daryti, visi vilkina tai. Tai mes nusprendėm rytoj, nu, tiesiog, kad pravesiu aš pirmą, tokią pirminį įvadinę pamoką, papasakosiu, ką aš kalbėsiu, ko aš mokinsiu ir kokius aš kokias temas atsakinėsiu, tai yra liečia viskas, tai yra nuo asmenybės žmogaus, tada, aišku, konstravimas savo aplinkos, konstravimas savo ateities, darbas su savimi ir su kitais žmonėmis, tam konfliktų sprendimai, ta sinergija, kaip jo suveikti, kaip identifikuoti savus, kaip pasiekti per kitus žmonės, nes vienas žmogus negali pasiekti to, ko nori. Supraskite, vienas žmogus niekada negali būti laimingas, jis negali pasiekti to, ko nori. Ir pasaulis dabar kur eina, tai nelaimingų žmonių yra. Ir todėl tik tai dabar gelbėjo kažkokie Instagramai, ten visokie nesąmonė, pirkiniai, nežinau, maistas, alkoholis, jūs žino ten, kiek padidėjo alkoholio ir visų tų narkotinių medžiagų, kiek pardavimai padidėjo, tiesiog jis slepia, bet jūs žinote, to, kad mes einam į prarąją. Ir kodėl jūs galvojat, kad jūs neatsidursite? Nu, tai žmonija ten eina. Kad neatsidurt, reikia žinot, kas vyksta. Reikia žinot, ką daryti su savimi, ką daryti su kitais. Kaip identifikuoti, kaip padėti kitiem, kaip sukurti ryšį. Tai vat aš rytoj kažkiek galėsiu, papasakosiu, įvesiu ir papasakosiu rytoj apie didžiausius pavojus, problemus, kurios mus laukia ir kurie jau dabar yra. Bus įdomu, ateikit, užsiregistruokit, bus nemokama. Kas norės toliau, kas norės iš tikrųjų sužinoti, galėsit atvažiuoti į Birštoną. Gyvai, praleisime dienas, bus stipru. Astiu. Ačiū, Evgenijau. Daug informacijos, reikia, kad viskas susigulėtų. Apie visą, ką tu pasakoji, jeigu nori žmonės registruojasi, ateins rytoj, išklausys tavęs. Taip, investuokit tą laiką, tai čia. Taip, būtinai, žinokit, draugai, jūs nesivaizduojate, kad aš kiek tiek kalbų, ne, ir tiek kalbų, ir aišku, kas mums klausa, investuoja, yra, kas važiuoja visur, visi perka visus mokymus, čia būna. Aš ir matau pas jūs grandiozinius pokyčius. Tai gali būti pas visus.
Todėl viskas jūsų rankose, draugai. Niekada nesustokit, mano gyvenimo kredo, ne, niekada nesustot. Varyti iki priekį, į laimingesnį gyvenimą. Ir viskas pavyks. Ačiū, Astvydas, aš atsisveikinu, pasimatysim rytoj. Ačiū, Jevgenija. Gerą vakarą. Iki. Taigi, draugai, mūsų transliacija artėja į pabaigą, gavome įvairios informacijos, reikia laiko pasigalvoti, pasidėlioti, ką pakalbėjo apie ateitį, apie santykį, apie tai, kaip suprasti save, kaip save nagrinėti, tobulinti Jevgenijus. Visą tai jūs galite padaryti praktiniuose mokymuose Birštone. Jie vyks jau šį savaitgalį, nuo penktadienio iki sekmadienio. Gausite ne tik žinias, bet ir pramogas, viešbutį, maitinimą, spa, gerą laiką su bendraminčiais. Tai visi, kas nori šito, visi, kas nori aukti, tobulėti, tai daryti savo greičiu, savo ritmu, gauti vertingus patarimus iš mokytojo. Kviečiame. Susitikime Birštone šį savaitgalį. Tai nuoroda yra komentaruose. Kas nori mokymų įvadinių tų, nori dar geriau suprasti, kad genius nori pernešti stovykloje, tai kviečiame registruotis. Nuoroda yra komentaruose, formą užpildot, suvedat savo duomenis ir gausite prisijungimo įrašą prieš pat mūsų transliaciją. Visą informaciją rasite tenai. Labai ačiū visiems, kas dalyvavo. Jeigu kils kažkokių klausimų, būtinai parašykite mums, pakomentuokime. Ir ką, gražaus visiems vakarų. Ate.